šį kartą laida keliaujanti biblioteka atvyko į netoli Kuršėnų miesto Šiaulių rajone įsikūrusį autodromą, kuris priklauso Šiaulių darbo rinkos ir mokymo centrui. Čia saugaus eismo dienai paminėti buvo suorganizuotas specialus renginys vairuotojams. Šiais metais kilo tokia mintis, kad reiktų sukviesti tam tikras vairuotojų kelių eismo dalyvių grupės tikslinės, pravesti teorinius ir praktinius mokymus mūsų šituose trasose autodrome. Ir tikslas turbūt kiekvienais metais yra vienas ir tas pats – užtikrinti saugumą keliuose. Priminti vairuotojams, priminti kitiems eismo dalyviams, kad mes privalome saugoti vieni, kitus kelyje, gatvėje, ar tai vairuotumėm automobilį, ar eitumėm gatve. Pagarba vienas kitam, mokėjimas vairuoti, gebėjimas valdyti transporto priemonę. Mokymai šioje trasoje parodo, kad saugų eismą užtikrina kelio sudedamosios dalys. Tai yra automobilis, padangų kokybė, vairuotojo reakcija, atidumas. Ir tokiu būdu jūs saugiai galite jaustis kelyje, žinodami, kaip vairuojate patys. Ir aišku tikėtis, kad kitas eismo dalyvis irgi yra sumanus, bus pagarbus jums ir jūs prasilenksite saugiai. Stengiamasi šito renginio populiarinti eismo saugumą būtent vairuotojų tarpe, kurie betarpiškai vairuoja, na, sakykime taip, turi kiekvienas padidinto pavojaus šaltinį, tai automobilį. Tai labai gerai, kada jie savo įgūdžius vairavimo būtent šitoj trasoj dalyvauja varžybose, tai vis tiek patiria šiokį tokį stresą ir išmoksta teisingai įvertinti bet kurias susidariusios situacijos keliuose. Renginyje saugaus eismo dienai paminėti dalyvavo trys tikslinės vairuotojų grupės, pradedantieji vairuotojai bei jau patyrę vyrai ir moteris. Prieš adrenalino kupinus važiavimus lydžioje trasoje dalyviams teko išklausyti teorinius mokymus, o pasikartoti jau žinomas, bet primirštas vairavimui reikalingas žinias tikrai verta. O kaip aš sakau, Lietuva turi 3 milijonus krepšinio teisėjų ir 3 milijonus eismo taisyklių žinovų, nes visur viešoje erdvėje visi viską žino, bet kada išvažiuoja į gatvę, tai vaizdas visai kitoks. Kelių eismo taisyklės yra vienas iš labiausiai keičiamų taisyklių, kadangi vadovaujasi jomis ir dviratininkai pėstieji praktiškai visi, kas dalyvauja eisme. O dalyvaujame mes eisme važiuodami iš gimdymo namų, būdami keleiviai, iki pat paskutinio, kai mus veža. Tai be eismo, be tų taisyklių niekaip neišeina, todėl turim laikytis jų ir vadovautis. Kad suvaldyti automobilį slidžioje trasoje nebus lengva, sako ir tikri vairavimo profesionalai, pasak jų ekstremalios situacijos prie vairo iš vadovėlių neišmoksi. Aš į šitą dalyką apskritai žiūriu, bet čia tikrai asmeniška mano nuomonė, žiūriu labai skeptiškai, nes tu negali žinot, kada tu paslysi. Ir gali būti, kad tu ir ralio vairuotojas, kažkoks autosporto specas. Gali būti tokių situacijų, kad ir tau nepavyks išsisukti iš kažkokios tai situacijos. Aišku, kuo daugiau tai bandai, kuo daugiau tokių situacijų turi, to yra paprasčiau. Bet kai visi galvoja, atvažiavau, vat, paslysiu, pačiuošiu ir aš jau gatvėje būsiu kietas. Ne, tai netgi dar turi būti ko gero ir kraujyje, kad išsisukti iš tokių situacijų, nes jos yra... Tarkim, mokantis tu žinai, kad dabar tave toj pames ir tu esi pasiruošęs gatvėje, mes visi kartais netgi užmirštam, į kurią pusę važiuojam. Laida keliaujanti biblioteka šįsik ne tik stebi įvykius trasoje, bet ir klausia, kokią vietą vairuotojų gyvenime šiuo metu užima ne kas kitas, o kelių eismo taisyklių knygelė. Štai policijos pareigūnas sako, jie atsiverčiantis tikrai dažnai, mat reikia darbui. Atsiverčiu gana dažnai, praktiškai kiekvieną dieną, nes tai ir klausimų būna, tikrai įdomių klausimų būna, kur kartais nesusimastai kaip galima ar negalima, kad reglamentavimas toks, bet tenka, dažnai labai tenka atsiverti. Ar ne per retai tai padaro tie eismo dalyviai, jūsų nuomonė? Mato, dabar ir žiniasklaidos priemonės dažnai komentuoja ir specialistai rašo, to labiau, kad jos keičiamos yra ir tie pakeitimai yra įgarsinami ir
Sunku pasakyti, kiekvienas žmogus gal pagal save. Nu, aišku, norėtųsi, kad pasiskaitytų, prisimintų, nes viskas yra dinamiška, keičiasi, kad atkreiptų į eismo organizavimo pasikeitimus. Kiti prisipažįsta knygelį į rankas pasiimantis retai. Ne. Kodėl? Ne. Iš tikrųjų, internetas dabar toks yra. Visagalis kažkaip įvairiuose socialiniuose tinklapiuose netgi išmeta įvairių, tarkim, situacijų. Kaip pasielgtume ten ir ten. Tai tuos dalykus aš visada taip pastebiu. Sekam naujienas, dar kažką. Bet iš tikrųjų, eismo knygučių nevartom. Nežinau, dabar vat, gerai paklausėt, kodėl nevartom. Gal labai jau pasitikim savim. Arba tiesiog popierių pakeitė šiuolaikinės technologijos, ne, ar ne šiek tiek? Iš tikrųjų reikėtų, bet tikrai sąžingai prisipažinsiu. Kartais įvažiuodamas į kokią nors sankryžą, taip kartais abejoju kažkokia tai situacija. Vien dėl to, kad kažkas keičiasi, sankryžos keičiasi, mes ypač yra problema, tarkim, tokių mažesnių miestų kaip Šiauliai, nes užtenka vienoj sankryžoj pakeisti, tarkim, pagrindinio kelio ženklą, jį pastatyti kitą kryptimį ir minimum 2 savaites galit su kamera ten turėti daug įdomaus veiksmo. Kokią vietą kelių eismo taisyklių knygelė turėtų užimti kiekvieno vairuotojo gyvenime, atsako patys juos mokantis renginio organizatoriai. Tai, kas parašyta toj mažoj, nedideliai kelių eismo knygelėje, tai yra be galo svarbu ir mes tai turime taikyti praktiškai. Šiandien, aišku, retas vairuotojas galbūt tai prisimena labai tiksliai ir dažnai pamirštam, kad kelių eismo taisyklės galioja visiems eismo dalyviams, nesvarbu, ką vairuotum, kokios markės automobilį, lygiai taip pat ir pėstiesiems, dviratininkams, kada bei išeitumėt į gatvę. Tai manau, kad kiekvienas turėtumėm domėtis, kaip ir kažkokiu kitokiu savo pomėgiu ar hobiu, lygiai taip pat ir kelių eismo taisyklėmis, jeigu mes vairuojame ir norime saugiai pasiekti savo kelionės tikslą. Jūsų manimu, kaip reikėtų tą knygelę skaityti? Geras klausimas, kaip reikėtų skaityti? Tie, kurie mokosi, skaityti ir taikyti praktiškai. Tie, kurie atrodo, kad viską žino, tai tikrai rekomenduojam pasinaudoti tom akcijom, kurios yra organizuojamos tiek saugaus eismo dienos proga, tiek kitomis progomis, nepabijoti ateiti. Pabandykim išspręsti testą. O jeigu kažko ir nežinom, tai tą knygelę mes pasivartykim. Nesakau, kad reikia kiekvieną vakarą prieš miegą ją paskaityti, bet karts nuo karto pavartyti visiems tikrai verta. Organizatorių mintims apie kelių eismo taisyklių knygelės skaitimo naudą pritarė ir kiti socialiniai renginio partneriai. Vienas jų keliukas knygelio atsivežė ir pats. Jas ir dalino autodromo trasai veikusiems renginio dalyviams. Aš manau, kad rimtas vairuotojas, kiekvienas turi savo automobilyje kelių eismo taisyklių knygelę ir retkarčiais ją pavarto. Į metus tikrai, kad kiekvienas pavarto. Aš asmeniškai, man pačiam irgi įdomu yra ir aš pats pavartau, nes kad neužsimirštų tie pagrindiniai reikalavimai, milimetrai, centimetrai ir taip toliau. Visų pirma, knygelės skirtos iki mokyklinio ugdymo vaikams, yra knygelės mokyklinukams. Ir jos visuomet yra dalinamas, priedo visą laiką dalinami yra atšvaitai. Knygelėse vaikai susipažįsta, kaip elgtis gatvėje, kaip tos atšvaitos susidėti ir po to užsideda ir nešioja. Ir tai būna matomi ir būna saugus gatvėje. Na, visų pirma, knygelėje turi būti viskas, kas liečia eismo saugumą. Nes taip jau tų multikų vaikai ir taip prisižiūri, o čia tiesiog tikslinė priemonė. Jeigu iki mokyklinukai, tai jie ten papiešia kažkokius personažus, nuspalvina ir taip susipažįsta. O tie, kurie moka skaityti, ir pasiskaito, ir va taip pat žino, kaip elgtis gatvėje ir kaip nereikia elgtis gatvėje.
tai tada jie būna ir patys saugus, ir jų tėveliai būna saugus, ir močiutės, ir seneliai, ir visi kiti eismo dalyviai. Laidos keliaujanti biblioteka kūrybiniai grupiai buvo įdomios ir pačių trasai veikusių vairuotojų mintis, jolab, kad tarpusavyje varžėsi ir jauni, ir patyrę. Teiraujamės ne tik kaip sekėsi važiuoti, bet ir ar jie neužmiršta kartas nuo karto paskaityti kelių eismo taisyklių knygelės ir apskritai, kada paskutinį kartą jie laikė savo rankose. Važiavau tame ruože, kuriame reikalingas greitis, kadangi jo nelabai mėgstu, tai mano atveju šio nelabai naudinga. Bijojau, labai bijau dar ir dabar šiek tiek taip įdomiai jaučiuos. Bet kodėl išbandyti save smagu? Aišku, kad smagu. Ne, kelį to nedarytum turbūt ir tokių manevrų, ir tokių staigių posūkių, ir tokio greičio gal nenaudotum. Pabandyti, aišku, smagu, bet... Ir sužinot, va, tikrai daug davė informacijos, sužinot, kokios pasiekmės, kas kaip vyksta, kodėlgi ne. Žaneta pripažįsta, kad gavusi vairuotojo pažymėjimą, kelių eismo taisyklių knygelę padėjo į šoną. Taip ir padėjom. Taip ir padėjom. Iš tikrųjų, tuo metu labai stropiai mokinomės, o paskui atrodo, turėtų išsiliktos žinios. Bet taip ir padėjom. Kiek naudojam eisme tiek. Ar nekyla kažkokių tai klausimų, kažkokių situacijų susidūrus, ją vėl atsiverstų? Gal, kol kas nebuvo tokių atvejų, kad reiktų pasikartoti. Mieste važinėjant ženklai tie patys, tai kažkaip labai baisiai ne. Atsiversti visada reikėtų, nes, tarkim, retesni ženklai, kuriuos pamatom gatvėje, tai tikrai jie yra užmiršti ir kartais pats susimastai, o ką tai reiškia, o ką ta ženklas, ar galima, negalima. Aišku, kad reikia atsiversti tą knygutę, o klaidos tiesiog, sakau, jeigu rečiau naudojami ženklai, tada tiesiog pamirštam. Noriu išbandyti, kaip mums sekas vairuoti tokioje situacijoje. Ir kaip vertinat savo? Na, tenai slidžios dangos sunkiai. Dabar čia reiks bandyti. Kaip galvojat, kodėl sunkiai sekasi? Per slidų. Arba padangas biški pasibaigusiasi. Bet pats kaip elgtis maždaug, na, žinot, ar ne? Žinot. O iš ko sakėjai, kad sužinoti tą tokią vat, informaciją, kaip reikia už automobilio vairą elgtis? Iš mokyklos vairamo. Dar iš tėvų. Sakykit, ar po egzaminų išlaikymo padėjot kelių eismo taisyklių knygelę toli, ar su jumis kažkur? Dar stalčiai mietas, bet neskaitau aš jos. O kodėl? Nereikalinga man dabainai. Viską pats moku. O kaip galvojat, vairuotojams ir kitiems eismo dalyviams reikėtų karts nuo karto ją atsiversti, ar vis dėlto, kada užteko vieną kartą? Nu, kaip kuriem nesisek, ten reikėtų prasiversti. Bet kitėtum, kur jie mok, nereikia. Tai pirmoji rungtis buvo nuo kalno slidį darasą. Ir kai važiavau iš lėto, tai dar truputį gerai išsisuko. O paskui jau padidinau greitį, tada jau apsisukau kelis kartus. Tai ten nesisekė, paskui jau supratau tą esmę, kaip reikia iš tikrųjų. Ir tada jau pavyko viskas puikiai. Ar teko realiai susidurti su tokiom ekstremaliom situacijom? Bandžiau aikštelėje. Tai tiek žiemą, daugiau neteko tą. Karolina sako, kad kelių eismo taisyklių knygelė stalčioje namuose nelaiko. Ne, įsidėjau į bardačioką. Ar... Mašinai turėjau visada, bet kai pasikeičiu mašiną dabar, tai nebeturiu. Bet atsiverčiu, vis stalčioje yra, tai kada prireikia, tikrai atsiverčiu. O kada dažniausiai prireikia? Kokių kilo neaiškumų? Nu, paskutiniu metu greičia buvo neaiškumų, tai pasižiūrėjau, viskas tvarkojo. Taip neteko stipriai, kad reiktų pasižiūrėti. Tai vis dėlto naudojatės popierinę, ar ne? Nelendat į internetą? Ne, tikrai ne. O kodėl? Nu, kaip davė, aš esu užtikrinta, kad jau ta tikrai gera yra, tai man daugiau nebereikia. Ten, kas gal iš tikrųjų gal negerai yra kitur, tai aš jau įsitikinau, kad čia gerai, tai ir naudojas tą popierinę versiją. O štai kaip Karolina saugaus eismo moko savo jaunėlę sesę. Knygučių nenaudoju, nes 6 metai dar nelabai supranta, tai... Kai vedu į darželį per gatvę tenka perėti, tai visada pamokinu, kaip žiūrėti, ar eisi, ar neisi dabar tuo momentu. Tai gan klauso ir jau neblogai jau pažįsta viską. Ir per gatvę perėti, ir mašinas dairytis, ir viską. Ar pirksit knygutę? Nu, aš išsidalės, tai savo, nu, sesiai ne, mama turėtų pirkti. Tai kiek prašys, kiek norės domėtis, tiek padėsiu būtinai, kad svarbu būtų saugi. 18 metų vairuojanti Indrė knygelę taip pat skaitė seniai. Ir jeigu turbūt dabar reikėtų laikyti, nežinau, kaip būtų. Kada paskutinį kartą skaitėte?
Vat kaip laikiau, tada ir skaičiau, iš tikrųjų. Taip. O kodėl? Kodėl dažniau neatsiverčiat? Žinokit, net tokia mintis nekyla. Ten, jeigu kažko tai nežinai, nu, tai paklausi ten, ką ta ženklas ten reiškia, sakykim taip. Iš tikrųjų, net nepagalvočiau. Tokia mintis niekada nekilo. O kam labiausiai reikėtų skaityti ją, kaip galvoji? Kam labiausiai? Nežinau, žinokit. Iš tikrųjų, gal verta būtų paskaityti, prisiminti visas taisyklės iš tikrųjų iš naujo. Bet kažkaip tai vat... Gal dabar ir reikės susirast paskaityti, pasižiūrėt, kas pasikeitė per tą laiką. Lauros rankose ką tik iš keliuko gautos dovanos, tarp jų ir spalvinga knygelė. Bus skirta mano mažai dukrytei, jai bus greit 8 metukai. Kaip tik mokykloje dalyvauja visuose, kas liečia saugaus eismo. Ir šiandien kaip tik buvo saugaus eismo savaitėj, ten kitoje mokykloje, taip pat. Ir man tiesiog važiuojant, tai man reguliuoja eismą. Dabar geltoną, dabar laukiam, raudoną sustojam, žalį važiuojam. Ar turi daugiau namuose knygelių? Turim. Turim ir net visą didelę knygą, kur ten reikia šviesoforus daryti, tiesiog yra žaidimai jos, jinai mėgsta, jie patinka. Mat, kad tai yra labai reikalinga vaiko, ar ne? Žinoma. Jis niekada neįs per raudoną, neįs ne per perėją ir kitiem pasakys. O kaip mokot iš pradžių, pačioj pradžioj, ar su knygute, kurioje daug paveiksliukų ir apskritai? Tiesiog tai važiuojant, jinai sėdi pas mane ir klausia. Kada galima, kas yra raudona, kas yra žalia, kodėl taip, kodėl ne kitaip. Tiesiog, kaip sakant, ne tiek natūraliai. Viskas eigoj. Arba einant pėstute taip pat. O jūs pati sakykit, kelių eismo taisyklių knygelę senai turėjot rankose? Prisipažinsiu senai. Kodėl? O dabar tikrai paskaitysiu. Tiesiog gal namžis netas, bet vis tiek. Šiaip senai. Bet reikėtų prisiminti. Visiems ne pro šalį prisiminti. Varžybose skirtose saugaus eismo dienai paminėti dalyvavo ir tėveliai su sūnumis. Reikia išbandyti trasą, nebandytą. Jums naujiena buvo? Naujiena. Ir kokie įspūdžiai? Įspūdžiai, kad geri, bet nereikėjo tiek anksti vasarinės padangas pasikeisti. Būtų geriau buvę. Šiaip smagu išbandyti ir nebandytas trasas, nors keliai aišku būtų kitaip, nes čia labai švarus tie keliai pas jumis, nei skaldos, nei žvyra, kur realybėj nėra iš tikrųjų. Kaip atžalą mokinat saugaus eismo? Tai va, kartu visur važiuoja, dalyvauja, taip ir mokinam. Knygelė įteikė jam į rankas, ar turi tokių namuose, ar panašių? Ko gero, kad turim, darželis labai stengęs, kurį langų, ten visokias akcijos vyksta, tai kažką panašaus tikrai turi. Tokias knygelės ar dažnai rankas pasiėmė? Ne. Kodėl? Nes nenoriu. Nenoriu, supratau. O šitą ar spėjai pavartyti bent kažkiek? Taip. Nu ir kaip, kas, ar įdomu, ar bus įdomu spalvinti? Taip. O kaip tu ar jau galvoji, ar viską žinai, ką reikia žinoti žmonėm gatvėje? Ne. Nežinai? Tai gal bus pravartu tų knygučių paprašyti tėvelių, kad tau duotų, arba kad paaiškintų paskaitytojas? Taip. Štai Arūnai su sūnumi varžybos tokioje trasoje taip pat debiutinės. Na ir kaip pirmam kartui? Ajo, labai smagu. Labai smagu, labai, kaip sakyti, supranti, kad tikrai mažai ką moki iš tikrųjų. Ne taip, kaip atrodo, kad gatvėje važiuoji, ten viską gali, bet iš tikrųjų reik daug įdėti pastangų ir daug treniruotis. O literatūros kokios nors ta tematika saugaus eismo ar turit namuose? Turim, bet ten turim, kaip sakyti, tos vaikiškus ir tos, kas vaikam skirta, iš kokių renginių gauni, o šiaip tai viską internete pasižiūri, kai reikia. Tai dabar tai... pasakykit nuo širdžiai, ar atsiverčia vaikai jas, ar taip ir padėta? Nu, tai jeigu atsako patys. Nu, prieisim, tada... Jo. Retai. Retai, nu, bet vyksta ten, mokykloje mokinasi, bet kaip sakyti tiem vaikam, nu, vis tiek, nu, aišku, jiems vieną ausį jie, pro kitą išėjo, bet stengiamės ir rytais pasikartuojam, nu, visada paprašau, kad atsargiai per gatvę, visada žiūrėk,
kaip ten ta socialinė reklama yra, ne tik tais žiūrėk, bet ir matyk, ne tik klausyk, bet ir girdėk, tai va čia taip kiekvieną rytą pasikartojam prieš išeidami mokyklą. Nu, aš nu, nelabai mažiau, kai mažesnis buvau, padraugaudau, bet taip tavo mokyklai tiesiog aiškino daug sykių. Kas tau tose knygutėse yra svarbiausia, piešinukai, galvosakiai kažkokie kas? Nu, man tiesiog piešiniai labiausiai patinka. Ar informatyvios knygutės būna tokios tematikos? Nu, nežinau. Taip, jeigu pirmas iki girdė ar skaitai, tai taip. Bet... O norisi, pavyzdžiui, pasimti jas, pamačius dar kartą į rankas, atsivers, paskaitinėt kažką ar pasižiūrėt tos pačius vaiksliukus? Ja, būtų įdomu. Tai dabar tos knygutės, kur gavai, ar kaip sakoma, spręsis, palivinsi, ar jos irgi kažkur tavo stalčiai atsikaus? Nu, aš labiausiai tiesiog mėgstu perskaityti, o spalvinti taip nelabai. Aš jau kaip suaugęs nelabai tokį. Man... Gal tai taps dovana kažkokiem jaunesniem tavo draugam pažįstamim? Galbūt sesiai. O štai Dominikui tokia slidžio ir ekstremalaus vairavimo trasą jau yra tekę išbandyti. Jo nuomonė apie kelių eismo taisyklių knygelės skaitymą kardinali. Šios lenktynės mane pirmos. Nu ir išbandžiau šitą trasą. Šitą trasą iš tikro, nu, tikrai šlapė. Tikrai buvo iš tikro... Daug gazo nereikėjo, reikėjo susistabdyti laiku ir pravažiuoti pro koliukus. Tai nežinau, daugiau kaip ir viskas gerai atrodo, gal baudos taškų negavau. Noriu tavęs klausti, saugaus eismo taisyklių, kelių eismo taisyklių, knygelę, kada paskutinį kartą laikė rankose? Laikiau iš tikrai, nu aš dar neturiu stažo, tai laikiau prieš 2 metus paskutinį kartą. Eismo taisyklių knygelė buvo, nu, su jie buvo reikalų iš tikrą, daug iš tikrą taisyklių, bet tas vairuotojas privalo žinoti taisyklės, norint, nu, saugiai važiuoti kelyje. Aš nemanau, kad reiktų čia paimti vairuotojam visiems duotas knygelės ir pradėti vartyti jas. Nu, čia irgi yra nesąmonė, tik manyčiau, gal vairuotojams šiaip reikėtų kažkokių, vat, praktinių gal kursų, tiesiog su kažkokiais pareigūnais, kurie ateitų, pravestų konferenciją kažkokią, kad apie naujus pasikeitimus vairuotojai galėtų užduoti klausimus jiem ir tiesiog, nu, tai labiau apšviestų žmonės, nei išdalinti ten knygelės ir skaitykit. Nieks neskaitytų, numestų į bardačiuką ir kaip sakant, net neliestų. Kągi nuomonių išgirdome įvairių, susidarė įspūdis, kad eismo saugumas rūpi visiems, tačiau pasiskaityti ir prisiminti svarbiausias taisyklės linkė ne visi. Tiesa, daug kas popierinė knygelė pakeitė į virtualią erdvę ir informacijos ieško internete. Bet kuriuo atveju skaityti reikia ne tik pažadėti, bet ir tai padaryti. Tai padaryti galite visuomet jūsų laukiančiose artimiausiose bibliotekose. Na dabar, kelioms minutėms nusikelkime į Kėdainių rajoną Dotnuvą, kur buvo apdovanotos aktyviausiai eismo saugumo srityje per metus pasidarbavusios bendruomenės. Pagrindinis tikslas tai paskatinti tas bendruomenės, kurios yra aktyviausios, kurios daugiausiai prisideda prie saugaus eismo dalykų propagavimo. Ir mes pajutome iš praktinių tokių, kaip pasakyti, bendruomenių darbų, kad būtent bendruomenės geriausiai žino visą aplinką, kokie žmonės gyvena, sugeba geriausiai paaiškinti tam žmogui, galbūt, kuris prie kelio, kur dažnai vaikšto tamsių paros metu, kad atšvaitas, pavyzdžiui, ar matomumo priemonės yra tikrai būtinos. Ir mes galim tikrai drąsiai teikti, kad būtent bendruomenės ir prisidėjo prie avaringumo rodiklių mažinimo. Pernai metais keliuose žuvo 188 žmonės, dėja dar vis pakankamai didelis skaičius, tačiau per 10 metų sumažėjo beveik 3 kartus. Tai yra ženklus pasiekimas ir matome, kad bendruomenės tikrai prisideda propaguodamos saugaus eismo tikslus, aiškindamos žmonėms, kaip reikia tinkamai elgtis ir smerkdamos netinkamai elgesi. Mūsų gausiausios bendruomenės, tai Šeduvos, Baisogalos, Joniškio rajono, na, tos bendruomenės eilę metų susirenka visus pagrindinius prizus už savo darbą, už savo triusą
Ir galiu pasakyti, tiesiog skaičiai tai sako, kad labai ženkliai sumažėjo mūsų prižiūrimose keliuose valstybinės reikšmės keliuose, žuvusiųjų keliuose, sužeistųjų ir eismo įvykių skaičius. Tai bendruomenės labai didelį įtaką turi eismo saugumui, avaringumui mažinti, jos susitelkia ties konkrečiais darbais, na, o mum pavesta funkcija padėti jiems organizuoti tos konkursus. Atsiimti apdovanojimų iš Lietuvos automobilių kelių direkcijos atvyko įvairių bendruomenių atstovų iš visos Lietuvos. Bendruomenių pirmininkai sako, kad didesnėse ar mažesnėse bendruomenėse abejingų eismo saugumai nėra. Organizuojami įvairūs renginiai, o tada ir apdovanojimai pelnomi. Gaunu todėl, kad mes masiškai organizuojame, praėmėme daug renginių, jeigu 8, 9, tai 12, tokių etapų praėmėme. Ir daugiausiai tokie renginiai pas mus yra. Yra toks naktinis žygis, kur susirenka 1500 dalyvių, praėmėme ir masinis renginys organizuojame. Kiekvieną rugsėjį pirmoji būna su vaikų mokykla darželės, pradinė mokykla bendraujam, invalidų draugė, kur pastovai bendraujam. Gimnazija dasideda prie tų visų. Ir institutas, nu, yra daug organizacijų pas mus tokių, kad yra kaip miestelis. Yra, skaityk, institutas viena organizacija, darželis kita organizacija, mokykla, gimnazija vėl organizacija, poliklinika, ligoninė. Tai vat, tuos visus susijungiam į vieną vietą ir gaunasi daug renginių ir mes jau 5 metai šalies esame prizininkai. Kulvos bendruomenė tai vykdo tokias veiklas susijusias su saugiu eismu, tai kaip dviračių žygiai, tai jų metu važinėjame apie savo Kulvos apylinkę ir pažindinamės iš naujo Kulvos bendruomenę, taip pat mokinamės saugaus eismo kelyje, daliname atšvaitus, rengiame taip pat pažintinės keliones ir kitokius renginius. Pasak pirmininkų, eismo saugumo bendruomenėse užtikrinimui nemažą įtaką daro ir vietos bibliotekos. Daro, surenka vaikus, reiškia, klasės tos, piešia piešinius bibliotekų būtent, tos piešinius paskui viešina darželį, viešina kur nors, gaila, mes tų kultūras nugų dabar nebūtų renovacija, kai vyksta. Reiškia, va tokiose viešose erdvėse, kur iškabina seniūnijų, iškabinos plakatos visus apie saugų eismą. Ir kai darom saugus, piešiant plento, visus išpaišų plakatus, darom konkursą, vertinam, mes apdovanojam, ten prizus įteikiam už tos dalykus, skatinam tos vaikus, kad taip darytų. Bibliotekai prie to dasideda, paruošė klausimus tiem vaikam, ištraukė, atsakinėja jie, įdomis užsienio komandos, po 4-5 padaro tokį viktoriną, nu į tos klausimus atsakinėja visi. Mūsų bibliotekose yra padalomosios medžiagos susijusios su saugiu eismu, taip pat kaimo bibliotekoje ir Kulvos Abraomo Kulviečio mokykloje. Kaip vaikai priima tokią informaciją? Na, bent jau mokyklinukai, tai jie nori dalyvauja visose renginiuose, taip pat bendradarbiaujame ir su Kulvos Abraomo Kulviečio mokykla bei darželiu ir vykdome įvairias veiklas, vaikučiai labai mielai žaidžia įvairiausius žaidimus, daro visokias priemonės, kurios rodo, kad jie duomėsi saugiu eismu, taip pat darėme akciją, kad sukurkit savo šviesoforą ir tikrai vaikučiai bei tėveliai labai nori bendradarbiauja ir dalyvauja visose renginiuose. Konkurso saugus eismas bendruomenėse nugalėtojus apdovanoja organizatoriai, visus ragina laikyti saugaus eismo reikalavimų, o ypač įmokyti mažuosius eismo dalyvius vaikus. Pradėkime skiepyti žinias nuo knygelių skaitimo. Knygelės vaikam tikrai reikalingos. Reikia prisiminti vieną taisyklę, kad augantis žmogus, jisai perima geriausią praktiką, tuo pačiu ir blogiausią. Dėl to labai svarbu jam skiepyti geriausius pavyzdžius ir matome, kad jeigu mokyklos dovanoja vaikam knygutes, kurios ne tik mokyklose vartomos, bet ir namie su tėvais, toks mokinys dažniausiai geriau supranta saugaus eismo pagrindus, būna atsakingas eismo dalyvis. Na, o tokių knygų be abejo turėtų būti ir bibliotekose, kad tėvai atėję galėtų pasiimti savaitgaliui ar ilgesniam laikui, pastudijuoti, paaiškinti vaikui. Tai knyga viso gėrio pradžia. Tai norint ugdyti visuomenėje, na, išmintingą žmogų, reikia suteikti tas žinias per savo gerąją patirtį ir per knygą.